Aš galvoju, kad no-till ir strip-till technologijos turėtų dar įgauti didesnį taikymą ūkiuose, nes tai šiek tiek padeda sušvelninti pasekmes ir tampi liktai mažiau šiek tiek priklausomas nuo oro sąlygų. Aš esu Simonas Barzda, esu 3. kartos ūkininkas mūsų šeimos ūkyje. Dirbam 1200 hektarų žemės. Mes esame Keravos kaime, Panevėžio rajone. Savo būtent ūkyje susiduriam su tokia ypatybė, tai yra labai nevienodas dirvožemis, labai kintantis. Tačiau dabar jau keletą metų dirbam žemę minimaliai ir žengiam pirmuosius žingsnius link regeneracinės žemdirbystės, tai yra tiesioginės sėjos ir juostinės sėjos. Tai aš matau daugiau privalumų tiesioginiai sėjoj, jau vien per kaštų mažinimą ir greičiau atliktus darbus. Poreikis išbandyti Avatar sėjamąją buvo padiktuotas taipogi sąlygų laukuose, kuomet turėjom labai didelius tarpinius pasėlius ir kad galėtume ten pasėti, mes turėjom juos mulčiuoti, skusti ir tada tik galėjom pasėti su Pronto sėjamąją. Lygiagrečiai pusę tų laukų pabandėm pasėti tiesiai su Avataru ir rezultatas gavosi derliaus atžvilgiu toks pat. Mūsų sėjamoji yra su 3 bunkeriu ir dar smulkių sėklų sėjamąja, kas leidžia sėti įvairias sėklas sėjant tarpinius augalus, taip pat leidžia sėti trąšas kartu su sėklomis, kartu su skirtingų veislių, pavyzdžiui, kviečius pasėti. Iš esmės suteikia labai daug galimybių, o tokios sistemos kaip Autoforce ir kitos, jos mums pasitarnauja būtent mūsų šitam margame dirvožemyje, kada mes galim būti tikri, kad sėkla visuomet yra pasėjama optimaliame gylyje. Manau, kad ūkininkui reikalinga galimybė susikomplektuoti mašiną pagal savo poreikius, kadangi net ir tokioj mažoj, sąlyginai Lietuvoj, tiek dirvožemis labai skiriasi, tiek oro sąlygos labai skiriasi. Ir kiekvienas ūkininkas, žinodamas tas savo sąlygas ir tai, ko jam reikia, jis gali optimaliausiai susikomplektuoti mašiną pagal savo taikomas technologijas ir esamas sąlygas. Manau, kad klimato kaita turės vis didesnę įtaką ūkininkams ir tam, kaip mes dirbame, bei mūsų rezultatams. Todėl, kad su ja kovoti, mes turėsim vis geriau išmanyti tiek dirvožemio procesus, tiek technologijas bei išmokti jas taikyti.